mes turbūt turim labai siaurą supratimą kol kas apie filantropiją ir turbūt dar ir dėl to, kad pakankamai esam jauna valstybė, kad jis atrodo, kad filantropija tai yra SMS išsiuntimas per kokį nors kalėdinį televizijos maratoną. Bet šiaip turbūt iš esmės yra filantropija yra labiau net kaip nuolatinis procesas, jeigu tu nusprendi būti didesnio ar mažesnio lygio filantropas. Na, turbūt reikia reaguoti į tas situacijas, kurios iškyla visuomenėje ir apsisprendus, kas yra tavo prioritetas. Ir aš manau, kad mes turbūt sutinkame, kad vienas iš esminių prioritetų dabartinėje mūsų valstybėje, galbūt tokių neformalių, dar kol kas nepaskelbtų, yra švietimas. Mes gyvenam laikais, kai žinios ir išsilavinimas yra didžioji vertybė. Nors pasaulyje griaudė, net jeigu mes to kartais negirdim, bet iš tikrųjų griaudė skaitmeninė revoliucija. Jeigu to abejojat, pažiūrėkite tai, ką daro Elonas Muskas, pažiūrėkite tai, kas vyksta mobilioj industrijoje, kaip keičiasi bankų industrijos, ištisos industrijos, kurios egzistavo šimtmečius, po 14 metų gali būti dingusios. Mes nedingsim, žmonės iš Lietuvos nedings. Ir mums reikės vieno paprasto dalyko. Mums reikės kažkaip užsidirbti ir kažkaip išgyventi toj naujoj realybėj. Ir vienintelis būdas prisitaikyti yra švietimas. Gerai, tai manyčiau, kad turbūt yra patidžiausia investicija į žmogų, į žmogaus gerumą. Ir tai tikrai labai atsipirka to, kad mes kuriam integralią visuomenę aplink save. Manau, kad tas gerumas, kurį mes galime pažadinti kitame žmoguje savo geriausia, daugybą yra dalybą. Švietimo filantropija yra nepaprastai svarbi, nes tai yra vienintelė investicija į ateitį. Ir nors yra sunku apčiuopti šiandien, bet iš tiesų tai yra vienintelė tvari investicija. Ir kai mes norime kalbėti apie tai, kas bus ateityje, mes turime suprasti, kad kalbėdami apie švietimo filantropiją, mes galime kurti ateitį šiandien.